Mažiau metrų matysis ir garsas. Mikrofas arčiau kaip veido, garsas geresnis. Ir nesimatys mikrofą. Ai, vat žmonės tenai pasitinka. Super nuotraukos. Keistas, šiemet labai keista Eurovizija, labai daug keistų emocijų, buvo labai labai sudėtinga dainuoti po šalies, kurią, nuo kurios visi ūžė, bandžiau labai susirinkti save, buvo sunku, bet padariau viską, ką galėjau toje situacijoje. Esame laimingi, žiūrovų balsavime buvome dešimtuke, pusfinalyje buvom ketvirtoj vietoje, rezultatai yra amazing. Labai didžiuojasi savo komandą, realiai patys geriausi žmonės aplink mane, esu labai laimingas. Kaip šiuo metu apibūdintum savo būseną? Labai noriu pasidžiaugti su komanda ir eiti švęsti. Tai būsena laukime. Kaip tik susesiu, vat, apsikabinsiu, baigęs su jumis kalbėti. Eurovizinė kelionė baigėsi, atrodo, laukiai. Kokie dabar jausmai apie, ar spėjai, ar supranti šis, ką jauti, ar dar... Aš nežinau, šitą Eurovizinę kelionę užtruks labai daug man laiko, kol aš suvirškinsiu ją. Labai baisu grįžti į nežinę, kuomet neturi sustiguoto tvarkarašio, kuomet tavęs neaprengė stilistas, kuomet tu nežinai, ką tu veiks rytoj. Turime daug planų šiemet. Manau, kad užkariausime Lietuvą. Labai bandysime išleisti kuo daugiau gerų dainų. Iškart sėsime dirbti prie albumo. Ir... Aš nežinau, aš pasikau Lietuvos žmonių širdis ir esu dėl to pats laimingas. Gal jau teko pasveikinti laimėtoją? Dar neteko, laimėtas buvo iškart išgabentas, bet aš labai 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 džiaugiuosi už nugalėtojus Šveicariją. Ir esu laimingas, kad įvyko kažkoks istorinis įvykis ir pirmas žmogus non-binary laimėjo, labai labai didžiuojasi. Ačiū labai, mes turbūt norim pasakyti, kad mes tavim labai labai didžiuojamės. Ačiū tau. Ačiū.